vaizdo klipas įspėjau apie šių mokslo metų antrąjį konkursą. Galbūt pamenate, kaip jis vadinasi? Ogi pusryčiai madinga. Kviečiu dabar visus suklusti, kadangi į šį konkursą jūs kaip niekad aktyviai kviečia įsitraukti Kauno Simono Daukanto progimnazijos mokiniai. Prašau pažiūrėti, ką būtent jie mano apie pusryčius. Pusryčius reikia valgyti lyg karalius, pietus lyg princas ar princesė, o vakarienę lyg būtum vargšas. Taigi, pusryčiai yra svarbiausias dienos maistas, nes jie įkrauna tau daug energijos. O aš labai mėgstu pusryčius, nes aš noriu būti stiprus ir protingas. Teisingai! Pusryčiai yra svarbiausias dienos maistas, nes pusryčiai yra sveikiausiai, juos yra daugiausiai valgyti. Kartais nespėjau pavalgyti, bet visada turiu pusryčių dėžutę. Man be pusryčių dienos nėra. Pusryčiai! O kas yra madingi arba sveiki pusryčiai? Stebėkime toliau. Sveika! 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 Taigi, pusryčių svarbą įrodėme, sveikatai palankių arba madingų patiekalų pavyzdžių pateikėme. O dabar, kartu su Kauno Simono Daukanto progimnazijos mokiniais bei prisidėjusiais mokytojais, norime pakviesti jūs sudalyvauti šiame konkurse. Bei skelbėme pradžiojo. Taigi, lapkričio, gruodžio ir sausio mėnesiais kviečiame sekti savo pusryčius, kurti mitybos planus, taip pat organizuoti įvairias šventes susijusias su pusryčiais. Taigi, dalyvaukit šiame konkurse ir nepamirškit sveikatijados. Siųskite savo veiklų nuotraukas bei vaizdo įrašus su aprašymais mums. Na, o veiklas pritaikykite pagal savo galimybes. Taigi labai labai lauksime jūsų grįžtamojo ryšio bei ruošime dovanas skirtas konkurso laimėtojams. Gražaus konkurso jums ir iki pasimatymo!